Šeštadienį laidoje Universitetai LT pakviesime pasivaikščioti po Vilniaus knygų mugę. Papasakosime apie Kaune naujai kūrimus studentų namus. Sužinosite, kokiu tikslu Vilniaus Gedimino technikos universitete lankėsi krašto apsaugos ministrė. Ir informuosime apie pokyčius Lietuvos studentų krepšinio lygos turnyrinėje lentelėje. Šios ir dar daugiau įvairių naujienų. Šeštadienį lygiai 10 valandą ryte per TV6.